Turime čia tokį dailų E28. Kažkada jau mano kanale matytas lipdukas šitas. O tiksliau visas 28. Čia biškysai, nu, atsinaujino, susitvarkė, žodžiu, ledinis dalykas. Tai mūsų misija dabar yra įdėti programuojamą kompą. Kad biškį atnaujint dalykus, uždegimo rytį dėsim nuo vago vaistės parko 6 cilindrų dalykas. Tada reiks sekvencinį purškimą padaryti ir, žodžiu, kitus panašiai dalykus, ten viską tiesiog išmesim termomovą, padarysim, kad tik tai elektrinis ventiliatorius būtų. Tada turbūt dviejų padėčių daviklį tokį patį, koks pas mane, ir kad nu, tiesiog dvi padėtis būtų lėta ir greita. Na ir aišku, ten TPSO daviklis nuo M50, nu, mato padėtį droselio normaliai, nes šitas tik tai mato padėtis laisva eiga. Vidutinis sklendės atidarymas ir maksimalus atidarymas, o kiek tiksliai procentų nemato. Jo, dabar išsilupsim visą variklių pravotkę, perdarysim naujam setupui. Kompasais toks pat kaip į Starletą, KDFI, ten tas vokiečių dalykas, galima sakyti mega skvirtus. Tai ruošiam visą reikalą tam programuojamam kompui ir prieš darant pravotkę reikia susidėlioti dalykus į vietas. Tai TPS'as vietoj to originalaus, kuris yra tik tai on-off jungiklis. Pastatėm kitą tiesiog TPS'ą, panaudojom to seno TPS'o korpusą, kad nereiktų adapterių daryti. Čia TPS'as tai Sabo, Toyotos, ten senesnių populiarus, nebrangus dalykas, kuris veiks. Toliau dar pasiėmėm kompui vakumą, tai čia toksai buvo turbūt bako sokrio kažkada, bet buvo užglušinta jau, tai tiesiog čia bus vakumas į kompą mapas. Tada įsirbimo temperatūros daviklis, tai čia apačioj kolektoriaus nelabai čia matosi, bet tiesiog gražiai įstatėm. Dar čia padarėm kuro žarnelės grįžtamo rerūtą tokį, nes čia kažkaip originaliai būna labai užlinkų žarnelį, tai tiesiog radau tokią vietą, kur galėtų neužlaužtą prasisukt. Tai visai gražiai dabar šeina. Ten dar pakeitėm irgi galės šitą žarnelę, nes buvo lieva uždėta sutrupinėjus. Ir taip, dabar čia sumetam ant bairių visus dalykus į vietas, kad matyt, kur yra vietos, kur nėra vietos. Šitą rytę VR6 dėsim greičiausiai vietoj originalios rytės maždaug toj vietoj. Ir laidai gausis, kad apsivers atvirkščiai. Į vietoje stovi, viskas labai neblogai gausi, sakyčiau. Ir dabar reikia rerūtint laidus uždegimu. Taip pat išmestą babino laidą, visai nebus, ir šitą 6 cilindro ID sensorių. Baigėm pravotkę beveik, visi mesim dar ten ryčių laidą reikia, nu, tiesiog žinot, kiek reikia jų ilgių. Ir masės taip pat irgi perorientavau iš kėbulo, kaip buvo originaliai, į variklį, kadangi taip yra patikimesnė masė. Ir išsimėtė visi šitį laidyną. Tai principė susmulkėjo dar visą pravotkę. Nu, čia šiaip pusiau sekvencija, tai jokių daviklių neprisidėjo, vienas laidas papildomas. Į purkštukus nuėjo,
Tada trys laidai į rytę ir, aiškiai, maitinimas rytėj, nu, o šiaip daug išsimeti laidų, nes ten iš 3/4, man atrodo, šitas variklis provatkė yra, tai ten visokių eina diagnostikų dalykų, ten šnekėjimų su OBS'ais ir panašiai. Labai daug išsikarpė iš šitos fiškės, kur susijungia su kėbulu, nes čia nėra 2/8 nieko, tiesiog paprasta tie ta provatkė, nors vis tiek čia visą dieną užtrukom ją padaryti, tiksliau sakant, 1/2 dienos. Taip atrodo, čia pirst ir viskas, bet užsižaidi, viską susitikrini, kol atsivedžiuoji, išsikarpai. Čia originalius relytės, main relay ir fuel pump. Pajungim, kad main relay valdytų variklio kompas. Reiškia, pasukam raktelį, iš raktelio ateina maitinimas į variklio kompą. Variklio kompas užsimaitinęs aktyvuoja main relay, kuri aktyvuoja, nu, tiksliau paduoda maitinimą į purkštukus, laisvos eigos voštuvą ir tada dar viena relė kuro sirbliuko, tai ten, kai sukam starterį, variklio kompas vėlgi ją aktyvuoja ir jungia sirbliuką. Taip pat iš tos pačios mėnesio relė maitinasi ir rytį mūsų. Pliusai normalūs, nu tiksliau atsivedim normalų pliusą nuo starterio, ten kur pliusai susisuka. Gal nuo starterio nėra pati stebuklingiausia vieta vien dėl to, kad užvedimo metu toj vietoj prie starterio tiesiog voltažas gan žemas būna. Biškiai, kai silpnokas akumas, tai gali mažiau šansų, kad užsikurs. Nes tiesiog variklio kompas matys mažą voltažą ir net nepaleis purkštukų, pavyzdžiui, arba kažkas tokio. Tikrai neabejoju, kad nebus čia problemų. Taip pat čia saugikliukas dėsis ir tada iš saugiklio į šitus pliusus, o šitų pliusų šakuojasi į šitas abi rėles, kurios jau, kaip sakiau, ten maitina dalykus. Nešim į mašiną, dėsim viską į vietas ir pasibaigę ten tuos dalykus realiai pajungiam kompą ir galim kurti. Turime šiokią tokią problemėlę su kompu, gal tiksliau ne problemėlę, o tiesiog, kad jį reikia pamodinti. Tai principe lygiai tas pats kaip Starleto, reikia šiek tiek perdaryti, kadangi rytiečiai yra smart įdėta su integruotu igniteriu, o čia pačiam kompi yra irgi igniteriai, tai nu, jų nereikia ir šiaip net neišeina kitaip valdyti, nebent ten reiktų adapterius dar daryti iš kompų signalų į igniterius, kaip čia ir tada iš igniterių vėl į kompų signalą, nu 5 voltus, kad valdytų tą rytę. Reikia čia tiesiog igniterius išmest, nes dabar gaunasi, kad signalas mūsų yra minusas, o mums reikia plus 5 voltų. Ok, pamodinom, pasileidom, dabar bandom prasitestuoti kibirkštėlę. 3 milisekundys dvelas, nežinau kiek čia jai priklauso, bet su tiek nesudeginsim. Ir girdim kaip caksi, turėtų pirmam šeštam duot. Jep. Working. Nu ir praktiškai galim bandyti kurt. Bazinius parametrus aš čia suvedęs kažkokiu lygtais M30 variklių. M20 irgi panašiai, ten viskas gal netgi identiškai. Ai, dar reikia pažiūrėti, ar galina normaliai mato. Tai jo, pradžiai tada DTPS'ą sukalibruoti, nu žodis smulkmenas, bet pasižiūrim dabar, atjungia kibirkštį. Ar kompas mato normaliai apsukas? Nu, žiūrim, ką turiu. Konstravom sankabos pedaliuką launčui, jeigu reikėtų netyčia. Tai tiesiog paprastai ir veiksmingai. Ir principė veiks lygiai taip pat kaip starlete. Įmetėm white bandą, nežinau, nes tai būtinka čia gal toks sportas, bet esmė, kad šiai vamžiai eina du iki galo beveik. Bet kokia atveju čia yra padaryta ir susijungia čia tie vamžiai, tai viskas čia veiks. Tai jo, vietoj originalaus įsukom, viskas čia sandaro atrodo, viskas veiks. Tada galėsim biškį sureguliuoti mišinius normaliau. Ne vien iš klausos. Keičiam dar kuro siurblį, nes čia atrodo, sakė, dar nuo 2 litrų variklio likęs senas. Ar kažkoks tai žodžiu. Tai dedam tiesiog
Nu, naujas, aišku, daiktas ir šiaip čia vat 3,5 šitas rodo, kad eina. Ir dar ten buvo keli variantai, tai šitas našesnis dar, nu, iš esmės, našiausias koks jau turbūt. Tai va, bus naujas geras daiktas, kurio tikrai nepritruks kūro. Sirbliukas naujas vietoj, dar pakeitėjim žurnales kelias irgi kūro, čia kur buvo kažkada jos turbūt naujos dėtos, bet tos pigios tiesiog sudėtos ir jos greitai pareina. Tai žodžiu, čia sudėjom normales, nu tiksliau geras, tas kur laiko. Nes visu tom pigiom būna taip. Ir jau nekartą aišku rodžiau, bet žodžiu, esmė, kad jeigu keičiam kuro žarneles, kas yra svarbus dalykas, ypač benzinui ir ypač po kapotų, ir ten po kapotų dar greičiau jos pareina, tai geriau nepataupykite, o tikrai geras dėkite, o ne tiesiog belę kažką dėti. Nu, paklausom, kaip naujas sirbliukas dirba. Senasis toks varganai dirbantis buvo. Tai galim pajungti zondą, čia kažkur nusimečiau fiškę. Ten iš kompų kažkur irgi mėtosi fiškiai, reik sutvarkyti gražiai sudėliot. Praktiškai galima ir filtradėžę sudėti į vietą, nes nu, viskas čia jau realiai. Na kągi, važiuosime ant stendų su šito E28, pažiūrėsim kiek įsuks. Realiai stokinis visas variklis, viskas tokas, tik tais pakeista uždegimų sistemo variklio valdymo. KDFI, tokia kaip Starletė, pusiau sekvencija, viskas. Kiek stokas turi, neaišku, nes prieš tai nesuko ant stendo. Nu, be žodžių, turėtų turėti 160 iš gamyklos kilovatų, kažkas tokio. Aišku, sprendžiant pagal M20 mano krabuką, tai kaip deklaruojame 1-2-5 kilovatų, tai tiek niekad nebuvo, apie 110-115 realiai stokiniam variklyje. Tai šitam irgi turbūt panašiai ten jie biškį melavo. Ta srauto matoklis kevalas, tik tai tuščias jisai, dėl vaizdo, žinai. Ir ten išimta tas sklendį gali būti, ten sudurys kaip jisai gaunasi gali. Pirmą sukimą darėm su sklendė, tiksliau čia jinai tokia tuščia talpa, kuri gali būt, kad su kuriuką padaro tokį nelabai gerą ir esmė, kad su šita 200 arklių, be jos 216, tai čia 16 arkliukų šita. Ir panašu, kad išmetimo bakelis gale biškiai negerus dalykus daro, nes tai 6000 pradeda viskas ten kištis, detonuoti ir užriebėja mišinys. Kadangi išmetimas šiaip plus minus laisvas yra, tik tai gali bakelis, tas neaiškus, tai pabandysime atjungti, jis nesunkiai atjungia. Rikliukas 3,5 158 kW, praktiškai skaičius, su kuriuo aš važiavau iš gamyklos, tai ai, nors palau, 155 buvo šito būtent varikliu. Žodžiu, viskas kaip ir okei. Tai vienas dalykas, srauto matuoklį reiks perdaryti, kad būtų skylė normaliai, ne kažkokį sukūrėjį nesidarytų, nes be jos tiesiog plus 15 yra arklių. O šiaip jo, viskas veikia, viskas pasidarė, susimapino. Nenori šitas variklis suktis daugiau negu 6 štukos, kritimas newtonų visko absoliučiai ir detonacijos tiesiog, nežinau,
realiai niekas kaip ir nesikišo tam varikliui, viskas tokios, nėra kažkokių tai pridarytų dalykų, tai vat įsirbimo tą matoklę išėjimus pagerėjo dalykai, išmetimo bakelį išėjimus, kai jau tiesus išmetimas pasidarė, visiškai nepasikeitė niekas, nes nu bakelis reiškia nėra ta vieta, kur stabdytų ribotų galę. Aišku, kolektorių originalus kažkiek tai jie laiko tos galios savyje, bet esmė, kad atsisuko standartiniai kilovatai, tai viskas labai gerai.